Ketvirtas testas - keturios gyvenimo sritys. Yra daug pasakų, kaip reikia gyventi, kokius ritualus sukurti ir taip toliau. Bet gyvenimas labai iš tikrųjų vėlgi, jis yra paprastas. Bet kad suprasti jo paprastumą, reikia suvokti sudėtingumą. Keistai skamba, bet tai tikrai. Ir aš nebūčiau taip paprastai čia papasakęs ir kažkam iš jūsų atrodo, oi, tai būtų viskas paprasta, tai visi būtų. Tai paprasta, bet kam, kad tai sukurti, kad tai padaryti, man teko patirti labai daug dalykų, labai daug. Todėl aš rekomenduoju visada visiems iš jūsų turėti mokytojus, turėti mentorius, trenerius, kurie jums sutrumpins kelią į sėkmę, į ten, kur jūs norite ateiti. Sutrumpins 5-3 kartus. Sutaupys jūsų gyvenimo metų. Taigi ketvirtas testas yra keturios gyvenimo sferos žmogaus. Pirma sfera tai yra savigyda. Ką aš darau, kad mano asmenybė būtų didesnė? Savirealizacija tai yra ką aš darau, kad atneš naudą žmonėms. Tai yra versas, darbas, kažkokia tai specializacija. Trečias tai yra santykiai. Santykiai ne tik tai su žmona vaikais, o su pasauliu, su kolegom, su darbu, su pinigais, su savimi santykiai, su dievu. Tai yra irgi, mes turime aukti prie šitas sferas. Kodėl? Nu, įsivaizduokite, kad pas mane yra dvi kojas. Kada aš subalansuotas, kada aš pusiausvyroje, kada jūs dvi vienodai ilgio. A vienodai stiprios, vienodai išvystytos. Kada pas mane viena kita trumpesnė? Blogai. Todėl keturios sferos yra labai svarbios. Ketvirta sfera, nu, jinai iškrenta šiek tiek iš trybės. Yra tokių labai rimtų dalykų, ir religijų irgi yra labai daug tiesų, kiekvienoje religijoje, bet ta sfera tai yra polisis. Mes nemokam ilsėtis ir mes nevystom savo polisio subtilybių, polisio įgūdžių. Pas mus tas polisis, kai mes nuvažiuojam polisėti ir pavarstam, todėl tai irgi reikia vystyti, bet tik tai todėl, kad mūsų socialinis gyvenimas labai įtimtas, labai didžiulis tempas.